jis anksčiau pabaigė valgę, viskas tvarka. Kur neišvalgėtų? Parodė, kur neišvalgėtų? Gerai, gerai, gerai. Čia bus trys finalistai. Duodam jiem dar po vieną citriną. Vat ir bus labai sąžiningai, gerai? Gerai. Koks savalgai? Jeigu jau taip. Vat būkit žmonės, nemėtikit ant žemės šitų lūkštukų, nors aišku, kas iš gamtos, tas į gamtą. Kažkada prapuls, bet geriau dabar neprišiukšlint. Nu gerai. Yra pilna šiukšliadėžių, išneškite. Kas yra? Kam yra reikalas? Šitas žmogus vakar iš vestuvės šventė, jam šiandien citrinos norės. Aš net... Gerai, dabar stojam va čia, va, ant scenos, trysia. Trysia, va čia, ant scenos. Va čia, va, man iš dešinės, taip. Iš dešinės mano. O taip, tu taip toliau, ten dar toliau, toliau, toliau. Ir jūs šiame, prašom. Zimė, prašom. Pala. Nelaužom citrinų prieš pradedant kaužę. Jau sulaužom. Daug, paskutinio viskas cėla, viskas, nelaužom. Nu, nereikia dėl tokios rungties taip rimtai, aišku, žiūrėti. Olimpinis, ir jūs tokit čia šalia. Ne, nelaužik, palauk. Stokit vyrai čia irgi šalia, jo, nu... Nu, normaliai. Gerai. Na. 3, 2, 1. Pradedam. Nu, gerai, stop, šitie dviese. Dabar aš nežinau, vertinkit jūs, nes mane vis tiek giminystės ryšys. Turim šį kartą nugalėtoją, tas, kuris aktyviausiai gynėsi. Aš valgiau, o ne? Antrametis mūsų čempionas. Aktyviai būtų iki kraujų gynės, bet ačiū.